Na, o dabar, kaip ir minėjau praėjusioje laidoje, jūsų dėmesio į naujojo mūsų rubriką Metų knygos rinkimai, kurioje bus pristatytos visos akcijoje dalyvaujančios knygos vaikų, paauglių ir suaugusiųjų kategorijose. Taigi norėčiau pradėti nuo Alfonso Andriuškevičiaus knygos vėlyvieji tekstai. Ir visų pirma, gal nuo tam tikrų su jie susijusių kontroversijų čia turbūt žiūrovams būtų įdomu sužinoti, bus įdomu sužinoti, kad tai nėra vien prozos knyga. Šioje knygoje yra ir originalios poezijos, ir eseistikos, ir vertimų. Sigito Parulskio prieš mirtį norisi švelnaus. Dauguma šioje knygoje esančių esė jau, kaip minėjau, buvo publikuota internete ir tarsi jau pažįstama tiems skaitytojams, kurie domisi literatūra ir viešą erdvę pasiekiančiais tekstais. Tačiau turbūt reikėtų atkreipti dėmesį, kad tie tekstai, kurie pasirodė atskirai, galėjo kam nors pasirodyti įtartiniai, knyga sugulė stulbinančiai nuosekliai. Ir ta knyga įvyksta visiškai kitokiai, negu mes galėjome tikėtis, matydami tuos tekstus interneto platybėse. Be abejonės, skaitytojams nereikėtų jau pristatinėti Romualdo Granausko, tai žinomas, pripažintas, tvirtas prozininkas, kuris visada pateisina skaitytojo lūkesčius, bent jau savo ištikimo skaitytojo lūkesčius, kurie iš jo tikisi tam tikro tradicinio ryšlaus pasakojimo. Ir šioje knygoje tas pasakojimas toks ir vyksta. Undinės Radzevičiūtės Baden-Badeno nebus. Anksčiau sužavėjusi savo knygą Strekaza, iš tikrųjų tvykstelėjo literatūros padangį kitą dosto kūrinį, Undinė Radzevičiūtė toliau stengiasi būti šmaikšti, ironiška, išlaikyti lengvą pasakojimą ir taip savotiškai įsiterpia arba tęsia, jeigu taip geriau pasakyti, tam tikras dabarties tendencijas, pasaulinės tendencijas, kai literatūra linkusi paprastėti ir būti suvokiama nesudėtingai. Pradant apie Silva Rerum, tai išties sklandus, tvarkingas pasakojimas apie vėlgi apie baroką, apie tai, ką autorė geriausiai išmano. Akivaizdu, kad ji kol kas nepasiruošusi nukrypti nuo tos temos, kurią išties gerai išmano. Ji yra studijavusi tuos dalykus, sėdėjusi archyvuose ir toliau mus pažindina su Norvaišų šeimos istorija ir pasakoja, pažindina išties įspūdingai, subtiliai, taktiškai, jautriai. Gintarės Adomaitytės knygoje Paklydusi pasaka yra viena tokia pasakinė linija apie Pelargonijos ir Jeronimo meilę, apie gėles, bet iš tikrųjų tai yra labiau poetinė proza negu kad literatūrinė pasaka ir joje matyti būdingų stiliumi pasakojama meilės istorija. Akvilinos Cicėnaitės apysaka Mano tėtis ir kiti nesusipratimai yra antroji autorės knyga rašoma leidyklos Alma Litera projektui Mergaičių lyga ir tai yra, kaip žinome, populiariosios literatūros projektas. Dėl to ir šitoje knygoje svarbiausias dalykas yra labai dinamiškas, gyvas, intriguojantis, šmaikštus siužetas. Gendručio Morkūno knyga iš Nuomšiko gyvenimo yra vadinamoji problemų proza,
nuomšikų, čia yra vadinamas pravardžiuojamas vaikų namų, na, tokių savitų vaikų namų auklėtinis, kuris yra nuomojamas įvairiems darbams ir jis yra išnuomojamas būti broliu jaunesniam vaikui. Na ir iš to aišku, kad tai yra skaudi knyga. Be abejo, kad Kęstučio Kasparavičiaus knyga yra iliustruota knyga, na, ne visai paveikslėlių knyga, bet be abejo, kad piešinys ir tekstas čia vaidina vienodą vaidmenį, tai yra 10 trumpų pasakų, kurios gali skaityti jau ir pats skaitytojas, kurios gali klausyti mažesnis vaikas. Sunku pasakyti, kuo šita knyga nauja Kęstučio Kasparavičiaus kontekste, tiesiog jį autorius išlaiko aukštą savo kūrybinę gaidą. Vytauto Landsbergio jaunesniojo knyga Stebuklingas Dominyko brangakmenis. Paantraštėje rašoma, kad tai yra trečioji knyga apie arklį Dominyką. Ir čia iš tikrųjų tęsiama istorija apie arklio ir rūgėgėlės meilę, tačiau į tą dviejų pasakojimo personažų meilė įsijungia ir karkvabalis, taigi sukuriamas meilės trikampis, o tai, ko gero, lemia, kad šita knyga yra dinamiškesnė, netgi ir detektyvo linija labai akivaizdi. Violetos Palčinskaitės knyga Muzika troliui, apysaka skirta visiems, kurie ilgisi nuotykių, tokia paantraštė, yra pagrįsta rašytojos viešnage Norvegijoje ir iš tikrųjų labai įdomiai sumanyta knyga, autorė beveik dokumentiškai pasakoja apie Norvegiją, tam tikras realijas ir kartu įpina pasakinę istoriją apie mergaitę, kuri pamiršo Edvardo Grygo muzikos natas ir kurią pagrobė trolis ir dabar ieško tos dingusios mergaitės. Toliau leidyklos Obolys sudarytas perkamiausių knygų penketukas. Penktoje vietoje Viljamas Meikvisas Tekerėjus su knyga Tuštybės smūgė. Mokslai panelės Pinkerton akademijoje suveda dvi merginas, bet turtė pasiryžusią gyvenimą saujomis semti bekę ir jos priešingybę aklo pasitikėjimo ir begalinio naivumo Amelija. Rašytojas knygoje sukūrė dvi ryškias asmenybės, išskirtinius literatūrinius personažus, kurie dėl skirtingų priežasčių daugiau kaip 150 metų jaudina skaitytojus. Ketvirtoje vietoje Prilin Paik su knyga Apžavai. Tai trečioji knyga iš knygų serijos Sparnai, išpopuliarinusios šią jauną rašytoją. Žmonių užauginta fėja Lorelė nematė Tamenio nuo praėjusių metų, kai pati paprašė jo išvykti. Nors širdį vis dar gelia prisiminus gundančių žalių akių fėjų sargybinį, įtikė, jog pasirinko teisingai likdama su Deividu. Trečioje knygų penketuko vietoje sutinkame Paulių Ambrazevičių ir jų minėtą jo knygą Proto dvikova. Knygoje pateikiama begalė klausimų skirtingomis temomis ir tiek pat atsakymų į juos. Tiks visiems besiruošiantiems protų kovoms arba norintiems praplėsti akiratį bei praturtinti žinių bagažą. Antroje vietoje Rebeka Din ir knyga Auksinis princas. Tai 36-asis jos romanas, gimęs susižavėjus sudėtingų monarcho charakteriu. Edvardas VIII išgarsėjo kaip pirmas ir paskutinis karalius, dėl meilės atsisakęs Anglijos karaliaus sosto. Remdamasi gausiai istorinė medžiaga, rašytoja meistriškai aprašo 20 amžiaus pradžios Anglijos aukštuomenės gyvenimą, politinę situaciją ir sudėtingą meilės dramą, kurios dabartinis Anglijos sosto įpėdinis princas Viljamas tikrai neįsivaizduotų. Nuo pirmoje penketuko pozicijoje Eleonora Saracino ir knyga Johnny Depp. Jo apžvelgiama visa Johnny Deppo karjeros istorija, nuo ankstyvųjų jaunystės laikų, kai tie svajojo su draugais groti roko grupėje, iki šių dienų, kai jo namų lentynas puošia gausybę prestižiškiausių kino apdovanojimų, o jis pats yra tituluojamas vienu gražiausių ir geidžiamiausių aktorių ir vyrų. Su jumis buvo Viktorija. Linkiu jums gero skaitymo. Iki!